Netrukus GNTV naujienose. Panevėžio plėtros agentūra paskelbė akciją Padovanok miestui nuotrauką. Panevėžio specialiojoje mokykloje daugiafunkciame centre praūžė moliūgų turgelis. Šalia vienos iš Panevėžio miesto bibliotekų kalbantis poetės Elenos Mezginaitės atminimo suolelis. Fotografijos vienas elementų, reprezentuojančių miestą jo raidą, erdves, objektus, gyvybės pulsą. Jomis dalyjame socialiniuose tinkluose, savo veiklą ar aplinką pristato įmonės, įstaigos, organizacijos. Panevėžio plėtros agentūra kuria nemokamą fotobanką ir paskelbė akciją Padovanok miestui nuotrauką. Apie tai, kad Panevėžys atsinaujina, gražėja miesto erdvės, naujas laisvalaikio zonos, kuriamas teko girdėti jau turbūt kiekvienam, bet norim, kad visoje Lietuvoje žmonės apie tai ne tik išgirstų, bet ir pamatytų. Tai jeigu ne savomis akimis atvykę į Panevėžį, tai bent jau nuotraukose, tai dėl to pradėjome naują iniciatyvą Padovanok miestui nuotrauką. Kūrėme internetinę fotobazę tam, kad vienoje vietoje būtų surinktos visos gražiausios miesto nuotraukos ir tada jas matyti ir nekomerciniams tikslams galėtų naudoti tiek įvairios institucijos, tiek žiniasklaida, tiek pavieniai asmenys. Siūlyti nuotraukas fotobazai gali tiek profesionalūs fotografai, tiek mėgėjai. Patys esam sukaupę nuostabių nuotraukų galeriją apie visą miestą, bet žinom, kad esam ne vieninteliai, kurie turi gražių miesto nuotraukų, tai labai kviečiame tiek fotografus profesionalus, tiek mėgėjus, tiek šiaip akį turinčius turbūt ir mėgstančius fotografuoti žmonės, kad registruotųsi irgi tai galerijai, siūlytų savo nuotraukas, kad ta galerija būtų kuo įvairesnė, įdomesnė ir žmonės pamatytų Panevėžį iš visų kampų. Galutinio termino, iki kada agentūrai galima pateikti nuotraukas, nėra. Galerija bus nuolatos pilnoma, todėl nėra kažkokio termino tikslaus, iki kada fotografai gali siūsti savo nuotraukas ar siūlyti kandidatūrą, bet dabar paleidome penktadienį registraciją, tai tikimės, kad per artimiausią savaitę jau bent keletas fotografų prisijungs ir pasiūlys savo nuotraukas, tai tikimės, kad jau lapkričio gruodžio mėnesiais ta galerija virs internetiniu kūnu, kur jau galės žmonės lankytis ir matyti tas nuotraukas. Norintieji pasiūlyti padovanoti savo nuotraukų nemokamai fotobazei, kviečiami registruotis Panevėžio plėtros agentūros interneto tinklalapyje Panevėžys Now ir Facebook paskyroje. Fotobankas taip pat bus skelbiamas šioje interneto svetainėje. Viena spalio diena Panevėžio specialiojoje mokykloje daugiafunkciame centre yra ypač laukiama. Jau trečią kartą čia vyksta moliūgų turgelis, kur švenčia ne tik centro kolektyvą su vaikais, bet ir svečiai. Mes visi, tuomet bendruomenė, tai yra tėveliai ir aišku mūsų visi draugai. Tai šiandien irgi yra pakviesti vaikai iš aplinkinio darželio, su kuriais bendradarbiaujam. Taip pat iš jaunuolių dienos centro laukiam savo draugų. Žodžiu, visus draugus, visus kaimynus ir visus, kurie nori, kviečiam. Prieš 3 metus ūkininkė Jolanta Baranauskienė iš Pagojo kaimo mums sugalvojo padovanoti moliūgų ir pasipuošti mūsų šventei. Tai pasipuošę labai gražiais tais moliūgais, nutarėm ugdyti verslumą ir sugalvojam pardavinėti tos moliūgus, pasikviesti aplinkinių rajono gyventojus arba draugus, virti moliūgų sriubą, vaišintis ir pasilinksminti visiems kartu. Visas pasirašymas trunka pakankamai ilgai. Pirmiausia, susigalvojam kažkokių idėjų, kaip juos išpuoš, kad jie įdomesni būtų, kad nesikartotų kiekvienais metais. O mes darbuotojai tada apipavidalinam pačią šitą vietą, kad jinai tokia būtų jauki, kažko skirtusi nuo pernai metų, nes kadangi tradicinė šventė nesinori kartotis. O šiaip vaikai labai nori, ne visi aišku gali, o kurie negali, tai su pagalba, nes mūsų tokia įstaiga. Toks moliūgų turgelis aplinkinius ir centro partnerius subūrėjo trečią kartą, tačiau šiemet čia pardavinėjami moliūgai, ko ne pačių vaikų užauginti. Tad džiaugsmo suteikė visas pasiruošimo šventį laikotarpis. Vaikai patys važiavo į ūkis, ėjo moliūgus, augino, važiavo ravėti ir labai linksmai pasibūdavo toj sodyboj, užmėsgė daug naujų pažinčių, susipažino su daržovėm, kaip jos auga, su ūkiu. Na va, šiemet mūsų vaikų pačių augintos daržovės atkeliavo į šitą turgelį. Puošėme moliūgus, vyrėme sriubą, tai va, vaikai ruošėsi dalintis džiaugsmu kartu su visais. Ir net patys ir priekiaus, ir dalins, ar ne? Taip, ir priekiaus, ir rinks pinigėlius, ir po to valgys už surinktus pinigėlius picas. Taip jau tapo tradicija. Pasiruošus pakankamai moliūgų specialiosios mokyklos daugiafunkcijo centro pedagogai ir lankytojai jau rengiasi Halloween'ui.
Spalio 31-ąją bene garsiausiai Panevėžio krašto poetei Elenai Mezginaitei būtų sukakę 80. Poetės atminimo renginių projektų seriją tęsia Elenos Mezginaitės viešoji biblioteka. Kniaudiškių gatvėje, kurie jos vardu įprasminti, įrengtas interaktyvus, kalbantis suolelis. Mes labai norėjome kažkaip tvariai įamžinti ir įprasminti poetės atminimą bei jos kūrybinį palikimą. Taigi, tokiu būdu prie bibliotekos atsirado suolelis, skirtas poetės Elenos Mezginaitės atminimui. Na, o suolelis iš tiesų yra nepaprastas suolelis. Aišku, ant jo galima atsisėdus pabendrauti su draugais, paskaityti knygą. Tačiau pagrindinė suolelio ypatybė yra ta, kad jis gali prabilti poetės eilėmis, kurias įrašė Juozo Miltinio dramos teatro aktorė Ligita Kondrotaitė. Taigi, panevėžiečiai, bibliotekos skaitytojai, ypatingai šio mikrorajono gyventojai, turbūt bet kada galės paklausyti poetės Mezginaitės eilių. Paspaudus mygtuką šiuo metu galima išklausyti 17 eilėraščių. Vasaros kelių, kad jo vaikščiotų mažos ir dulkinos kojos. Paguldykit mane kaip akmenį ant plynojo lauko, kad žiūrėtų per naktį nustebusios žvaigždės. Juos atsirinko pati aktorė, mes buvom palikę jai sprendimo teisę rinktis, taigi dauguma turbūt yra ganėtinai trumpi, bet yra ir ilgesnių eilėraščių. Na, o keisti mes esant poreikį juos galėsim, galbūt po kelių metų vėl galėsim papildyti ar pakeisti. O galbūt atsiras ir dainų, nes turbūt dauguma žino, kad poetė Elena Mezginaitė rašė ir tikrųjų nerašė dainas, bet jos eilės yra tapę ir dainomis. Pastatytas ne tik atminimo suolelis, bet ir sutvarkyta aplinka. Mes pasodinome ir šermukšnį. Kodėl sakysit šermukšnį? Iš tiesų jis tiesiogiai su poete Elena Mezginaite nėra susijęs. Tačiau bent jau man, kažkodėl tai poetės eilėrašiuose yra daug rudens. Net nebūtinai tiesiogiai minimo, bet tokios rudeninės nuotaikos. O man būtent šermukšnis asocijuojasi su rudeniu. Na ir pavasarį jis bus žalias, o rudenį, kaip tik ant poetės gimtadienio, jis pasipuoš gražiomis, ryškiomis uogomis. Elenos Mezginaitės atminimo suolelis – ne paskutinis bibliotekos šiemet organizuojamo poetei skirto ciklo projektas. Turbūt visus renginius reikėtų pavadinti sėkmingais, nes tikrai ir daug žmonių jose lankėsi. Buvo literatūrinis maršrutas per visas bibliotekas, kur galėjo panevėžiečiai susipažinti su fotografijų paroda iš asmeninio poetės albumo. Vyko tapybos darbų sukurtų specialiai įkvėptų poetės eilių paroda. Taigi, vyko poezijos, popietės. Na, žodžiu, vyko pačių įvairiausių renginių, bet taip tikrai tai dar nėra visi renginiai. Oficialus Elenos Mezginaitės atminimo suolelio atidarymas rytoj spalio 29-ąją 14.30. 15 valandą vyks poetei skirtas dainuojamosios poezijos vakaras, kuriame dalyvaus ir kompozitorius Alvydas Jegelevičius. Lapkričio pabaigoje knygos Žmonės man viskas pristatymas.